Jaunimo politikos temą pradėkime nagrinėti nuo rajoninio lygmens ir čia veikiančių struktūrų. Tai jauni žmonės yra pagrindinis visos schemos akcentas. Jauni žmonės kiekviename rajone, mieste ar kaime vienijasi į jaunimo organizacijas. Tai turėtų būti idealiu atveju, nes šiaip jau jaunimo organizacijų tikrai jaunimo dalyvaujančių yra gan mažai ir tikslas yra, kad jo kuo daugiau įsijungtų organizacijas, nes tik tada įmanomas tinkamas jaunimo interesų atstovavimas. Tai jaunimo organizacijos idealiu atveju, irgi, kad nereikėtų šnekėti kiekvienai atskirai ir ginti savo interesus, turėtų jungtis į apskritąjį stalą ir veikti visi kartu. Apskritasis stalas tai yra ta struktūra, kur jaunimo organizacijos per kurią jaunimo organizacijos gali atstovauti ir ginti savo interesus, savo norus rajono ar miesto savivaldybėje. Konkretus įrankis tam padaryti yra jaunimo reikalų taryba, į kurią savo atstovus deleguoja apskritasis stalas ir savivaldybė. Savivaldybė, kurioje pagrindinis asmuo dirbantis su jaunimu yra jaunimo reikalų koordinatorius. Kas dar yra svarbu, kad tiek iš savivaldybės, tiek iš jaunimo organizacijų į šią struktūrą turėtų būti deleguojama po tiek pat atstovų. Viskas tvarkoje, bet kaip tai veikia praktiškai? Praktinis pavyzdys galėtų būti, pavyzdžiui, kažkokiam jaunam žmogui priklausančiam moksleiviškų jaunimo organizacijai kyla mintis, kad yra blogai, kad moksleiviai negali po pamokų naudotis mokyklos sporto salėmis. Jis tą idėją atneša į savo jaunimo organizaciją ir jaunimo organizacijoje visi sutarė, kad tai yra aktuali problema ir ją reikia spręsti. Gerai, tai praktiškai, kaip Julius ir sakė, turime jaunus žmonės, kurie turėjo problemą. Jiem pasirodė jie aktuali, jie iškėlė ją savo jaunimo organizacijoje, organizacija irgi sako, okei, šita problema yra aktuali ir ją reikia spręsti. Kitas žingsnis, ateiname į apskritą į stalą ir sprendžiame savo problemą čia. Nes jeigu taip atrodo tik tai šitos organizacijos nariam, tai yra vienas klausimas. Jeigu šita problema liečia visus arba jos aktualumui pritarė visi, tuomet mes galime turėti bendrą poziciją, kuri jau būtų ne vieno jauno žmogaus, ne 3 jaunų žmonių, o visų jaunimo organizacijų vardu keliama problema. Kas ją padaro dar aktualesnė? Ir jeigu jaunimo organizacijų sąjungoje organizacijos nutarė, kad ta problema yra aktuali ir ją reikia spręsti, geriausias dalykas tai daryti yra, kad apskrito stalo atstovai išneštų šią problemą į jaunimo reikalų tarybą. Taigi problemą mes turėtume atnešti į čia. Kodėl būtent čia? Todėl, kad jaunimo reikalų taryba tai yra savivaldybėje veikianti institucija. Ją sudaro, kaip ir šnekėjom prieš tai, pusė žmonių iš apskrito stalo ir pusė iš savivaldybės. O visas tvarkas, sakykime, sporto aikštelių naudojimas po pamokų sprendžia būtent savivaldybė. Todėl jauniems žmonėms atnešus šitą problemą į jaunimo reikalų tarybą, savivaldybė gali juos išgirsti ir pakoreguoti tvarkas esančias konkrečioje savivaldybėje. Taip jaunimas geriausiu ir greičiausiu būdu gali išspręsti savo problemą. Taip. Ir kai jauni žmonės atneša problemą iki jaunimo reikalų tarybos, savivaldybės atstovai žino, kad šita problema yra aktuali daugeliu jaunų žmonių. Priešingai negu būtų, jeigu vienas jaunas žmogus ateitų pas savivaldybę ir sakytų, išspręskit mano problemą. O dabar prieikime prie nacionalinio lygmens ir čia veikiančių jaunimo politikos dalyvių. Gerai, tai apskritasis stalas jaunimo organizacijos viskas aišku. Bet jaunimo organizacijos, pavyzdžiui, jeigu yra, kad ir jaunieji socialdemokratai, veikia Šiauliuose, veikia Biržuose, veikia Vilniuje, veikia Kaune, veikia dar daugelį miestų ir rajonų, tai jiem apskritieji stalai, jie gali dalyvauti ir spręsti savo savivaldybės reikalus, bet tam, kad jie galėtų bendrai koordinuoti savo idėjas ir spręsti klausimus, jiem reikėtų burtis į nacionalinės organizacijas. Tai yra organizacijos, kurios veikia visoje ar didžiojoje dalyje Lietuvos. Tokia, pavyzdžiui, organizacija yra Lietuvos demokratinio jaunimo sąjunga, kuri vienyje visus skyrius Lietuvos demokratinio jaunimo sąjunga. Pavyzdžiui, LSDRTS.
yra puikiausias pavyzdys. Taip. Tai va, ir nacionalinės, dabar turim dvi organizacijų rūšis. Nacionalinės ir apskrituosius stalus. Tiek šitos yra svarbios, nes jos sprendžia konkrečių savivaldybių klausimus. Tiek šitos yra svarbios, nes jos vienyje bendrų idėjų ir bendrų pažiūrų žmonės. Tai tam, kad jos galėtų kartu susikalbėti ir kelti visam Lietuvos jaunimui aktualius klausimus, yra susikūrusi organizacija pavadinimu Lietuvos jaunimo organizacijų taryba. Va, kurioje vienijasi pačias didžiausias Lietuvoje veikiančios organizacijos, jų, mano žiniomis, apie 50 šiuo metu yra. Apie 50 organizacijų. Va, ir analogiškai tada nacionaliniu mastu, kadangi tai organizacija vienijanti tiek nacionalinės, tiek savivaldybių organizacijas, nacionaliniu mastu Lijotas irgi įeina į jaunimo reikalų tarybą. Nacionalinė šiuo atveju, kurioje taip pat dalyvauja jaunimo reikalų departamentas, socialinės apsaugos ir darbo ministerija, vyriausybės atstovai ir, vienu žodžiu tariant, vyriausybės atstovai, kurie atstovauja valstybės pusę, čia yra atstovaujamas viso jaunimo interesas. Vėlgi 50% ir 50% atstovų. Ir čia reiktų praktinio pavyzdžio. Puikus praktinis pavyzdys visai nesenai vyko Lietuvos jaunimo organizacijų taryboje. Vienam jaunam žmogui iš rajono gimė mintis, kad pilietiškumo pamokose mokyklose turėtų būti mokoma ne tik to, ko yra mokoma dabar, bet taip pat jaunimo politikos kursas. Jis tą idėją per regioninę jaunimo organizaciją, kaip prieš tai kalbėjom, atnešė į apskritai stalą. Apskritasis stalas, kadangi tai yra nacionalinės svarbos klausimas, o ne savivaldybės, nes ministerija sprendžia mokymo programas, o ne savivaldybės, apskritasis stalas šią idėją atnešė į Lietuvos jaunimo organizacijų tarybą. Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, susirinkusi visos jaunimo organizacijos asamblėjoje, nutarė, kad tai yra aktuali problema ir visos bendrai priėmė poziciją, kad valstybė turi spręsti šitą klausimą, kad į švietimo programą būtų įtraukta mokymas apie jaunimo politiką ir jaunimo organizacijas. Ir tuomet ši problema jau visų Lietuvos jaunimo organizacijų vardu, nuo Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos, per jaunimo reikalų tarybą pasiekė valstybinės valdžios institucijas. Tai yra, problema šį kartą eina ne į savivaldybę, o į Lijotą iš apskritojo stalo, iš Lijoto į jaunimo reikalų tarybą ir iš čia šitas klausimas patenka šiuo atveju į švietimo ir mokslo ministeriją. Čia yra praktinis pavyzdys, kaip jaunimas, pradedant nuo jauno žmogaus esančio rajone, gali įtakoti valstybinius sprendimus esančios ministerijos. Su kokiamis problemomis susiduria jaunimo politikos veikėjai ir kokius patarimus galėtumėte duoti jaunimo organizacijoms, norinčioms aktyviau įsijungti į jaunimo politikos formavimą? Žiūrėkit, pradėkime nuo čia. Savivaldybė. Administracijos direktoriaus vidutinis amžius, aš statistiškai neskaičiavau, bet kokių 50-60 metų. Ir tada pradedam nuo klausimo, ar jam aktualu ir ar jisai darys kažką tai, kad jaunas žmogus ateitų ir pradėtų zirsti jam ant galvos kažką tai. Man natūralus atsakymas ne. Reiškia, iš šitos pusės, kol nėra susikūrusios struktūros arba kol iš jauno žmogaus nėra iniciatyvos, iš čia iniciatyvos bus labai retų atveju. Nes labai retų atveju jie įsivaizduoja, kad jaunimo veikla gali užimti platesnį lauką negu kad mokymasis mokykloje ir sportavimas būrelėje po pamokų. Tai va, tai ką mes galėtume patarti, tai jauni žmonės per jaunimo organizacijas apskritas stalas. Deja, šiai dienai Lietuvoje tokios struktūros veikia 40 savivaldybių iš 60. Ir tie 40 veikia dažnu atveju tik tais tam, kad veikti, o ne su kažkokiais konkrečiais siūlymais ir nedaro to, ką praktiškai būtų galima padaryti ir gyvenime. Tai pirmas žingsnis yra apskritasis stalas. Jeigu jis yra, tai jame reikia dalyvauti. Jeigu jo nėra, tai susiradus bendraminčius iš kitų organizacijų, reikia jį įkurti. Antras žingsnis – jaunimo reikalų taryba.
Jinai yra aprašyta jaunimo politikos pagrindų įstatyme ir toks darinys gali būti sukurtas savivaldybėse. Bet tam reikia turėti pirmąjį žingsnį įgyvendinus. Ir tada jau spausti savivaldybę, kad atsirastų jaunimo reikalų taryba. Tai čia yra antrasis praktinis žingsnis ir tada savivaldybė, aišku, čia, kaip ir pačioj pradžioj minėjau, jeigu iš jaunų žmonių nebus iniciatyvos, tai niekas nejudės. Nes problemas, geriausiai jauno žmogaus problemas žino jaunas žmogus, jisai turi jas kelti, siūlyti sprendimus ir tik tada įmanoma, kad tie sprendimai bus priimti.